Daugiau informacijos Grappling LT. Čempionato globėjas Kauno rajono savivaldybės meras Valerijus Makūnas. Čempionato partneris Garliavos sporto centras. Generalinis rėmėjas fightershop.lt. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Labas vakaras, Sport 1 televizijos žiūrovai. Mes keliamės į Lietuvos greplingo čempionatą vykusį 2019 metų pabaigoje Garliavoje. Ir tai yra penktasis antradienis paeiliui, kai jūsų dėmesį prikausto štai šis čempionatas. Ir šiandien mes jau paskutinį kartą keliamės į Garliavą, bent jau Lietuvos čempionatui. Pirmoji kova, Austėja Šidlauskaitė, tiesiog puiki šį kartą su kimono rungtyje, ir šiandien mes matysime tik tokias kovas. Pirmoje dvikovoje Austėja Šidlauskaitė svorio kategorijoje iki 53 kg atliko labai skausmingą veiksmą Kamilai Stankevičiai. Austėja Ukmergės dziudo klubo atstovė, priminsiu, ją treniruoja Artūras Sakas, o Kamila Vilniaus Pankratos klubo narė, treniruojasi pas Konstantiną Mokšiną. Faustas Stankaitytė ir Ieva Smirnovaitė, dvi vieno klubo atstovės. Ieva Smirnovaitė tapusi geriausia 2019 metų reitingo greplingo kovotoje. Aišku, su tuo susiję ir tie momentai, kad nepraleisdavo turnyrų Ieva. Ir dabar ji užėmusi viršutinę poziciją, Fausta Stankaitytė. Nors metais vyresnė, bet ji turi ko pasimokyti iš savo kolegės. Ir dabar bando atskirti Ieva savo oponentės rankas. Na ir milžiniška jėga, kuria atskiria rankas Ieva, garantuoja jai pergalę. Vat čia yra stiprioji Ievos Smirnovaitės pusė. Svorio kategorijoje iki 61 kg į Lietuvos čempionę. Trečioji dvikova, 15-mečių kova, Naglis Gutauskas ir Nojus Rabeckas. Naglis Gutauskas, ukmergiškis, Ukmergės dziudo klubo atstovas, treniruojasi pas Artūrą Saką. Na, Nojus Rabeckas iš Kėdainių dziudo klubo treniruojasi pas Rimantą Pakštaitį. Naglis Gutauskas yra žymiai dažnesnis dalyvis greplingo turnyruose. Na, ir jis, sakyčiau, patirtimi, kovos patirtimi dabar nesunkiai nugali Nojų Rabecką ir iškovojo pergalę bei tampa į Lietuvos čempionu. O labai greitai vyksta kovos. Suaugusių svorio kategorija iki 72 kg. Finalas. Raimondas Zeniauskas iš Klaipėdos Team Lion MMA klubo ir Albertas Kašėta 28 metais vyresnis už Raimondą Zeniauską. Albertas Kašėta Greičiko Fight Team atstovas Vilniuje. Na, o Raimondas Zeniauskas pats savo treneris, jis treniruoja ir Klaipėdos vaikus.
reikia pripažinti, kad dažnu atveju visai neblogai jam tai gaunasi. Kostas Ligos, kaunietis, Fighter House atstovas šioje grupėje ir šioje svorio kategorijoje užėmė trečią poziciją. Na, o sportininkai, kuriuos jūs matote, sugebėjo prasibrauti iki finalo. Kviečiami. Ketvirtas etapas. Sportininkai iki 56 kg kova dėl trečios vietos. Dovydas Vildys, Ukmergė, Orestas Kusmickas, Ukmergė. Kviečiami sportininkai ant ketvirto etapo kovai dėl trečios vietos. Dovydas Vildys, Orestas Kusmickas. Pakankamai ilga dvikova pagal tai, ką mes matėme šiandien. Dar kas yra įdomu, kad Albertas Kašėta 54 metai šiam kovotojui sugeba laikytis geresnėje pozicijoje už savo varžovą. Ilgai užsibuvo vienoje pozicijoje šis sudėtas. Ką, baigėsi dvikova dabar. Raimondas Zeniauskas įrodė pranašumą prieš vyresnį kolegą ir paskutinioji pirmos dalies kova. Karolis Jaunika retokai matytas prieš Konstantiną Mokšiną, kurį greplingo federacijos organizuojimuose turnyruose galima matyti praktiškai kiekvieną kartą. Tarp šių sportininkų taip pat labai didelis 24 metų skirtumas. Karolis Jauneika yra Kauno Fighter House atstovas, jis treniruojasi pas Donatą Uktverį, o Konstantinas Mokšinas Vilniaus Smauglio atstovas, jo treneris Richardas Piepulis. Labai, labai daug titulų per savo ilgą karjerą yra iškovojęs Konstantinas Mokšinas. 42 metai jam buvo sukakę tuo metu, kai vyko štai šis Lietuvos čempionatas. Priminsiu, 2019 metų gruodžio mėnesį. Sugeba atskirti varžovo rankas, sugeba atlikti viščiuko sparnelės, sugeba iškovoti pergalę ir tapti Lietuvos čempionu svorio kategorijoje iki 64 kg. Daugiau informacijos Grappling LT. Čempionato globėjas Kauno rajono savivaldybės meras Valerijus Makūnas. Čempionato partneris Garliavos sporto centras. Generalinis rėmėjas fightershop.lt. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Informacijos Grappling LT. Čempionato globėjas Kauno rajono savivaldybės meras Valerijus Makūnas. Čempionato partneris Garliavos sporto centras. Generalinis rėmėjas fightershop.lt. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai.
Grįžtame atgal į Grappling LT, antroji dalis ir primenu, kad šį vakarą mes skiriame su kimono disciplinai ir antroje dalyje mes pradedame pasirodymą nuo svorio kategorijos per 80 kg meistrų grupėje. Audrius Danys Kaunietis prieš Igną Vaičiulį iš Klaipėdos. Marius Rudnickas yra Igno treneris, Audrius treniruoja pats save. Galingiau atrodo Audrius Danys, baltų kimono. Ir kol kas dvikova stovėsenoje. Natūralu, kad reikia daug jėgų tam, kad nugalėjo Lisa Rusajeva. Daug jėgų reikia išeikvoti tam, kad įrodytum pranašumą prieš savo varžovą. Žinomi kovotojai atgal ant tatamio vidurio. Na ir įdomu, ar apskritai persikels į parterį šie kovotojai. Truputėlį baiginėjusi laikas skirtas šiai dvikovai ir stabdoma kova. Audrius Danys, svorio kategorijos per 80 kg nugalėtojas ir liko tik dvi kovos šioje laidoje. Dabar jau absoliuti svorio kategorija. Ieva Smirnovaitė iš Šakių Ošimo, Vytautas Smirnovas jos treneris. Na ir Miglė Nemanytė, Vilniaus Pankratos klubas, treniruojasi pas Konstantiną Mokšiną. Dabar viršutinėje pozicijoje yra Miglė. Aišku, nepaisant to, kad jaunesnė yra Ieva, vis tik patirtimi ji lenkia šio finalo varžovę. Ieva Smirnovaitė, priminsiu, savo svorio kategorijoje iki 61 kg tapo laurete. Miglė Nemanytė varžėsi svorio kategorijoje per 69 kg. Kas įdomu vėl, kad ir vėl labai ilga kovos dalis stovėsenoje.
trečią. Dabar jau Ieva Smirnovaitė užėmusi labai labai gerą poziciją. Ar sugebės jie pasinaudoti ir iškovoti pergalę? Vėl štai koks greitas veiksmas, atskirta ranka ir Ieva Smirnovaitė absoliučios svorio kategorijos nugalėtoje. Tiesiog neįtikėtinais veiksmais savo pergalės iškovojo Ieva. Ir tai yra labai dažnas atvejis, kai atrodytų lygiai vyksta kova ir staiga vienas veiksmas, kuris iš esmės viską pakeičia. Čia paskutinioji šio vakaro kova iš Lietuvos čempionato disciplinoje su kimono. Albertas Kašėta ir Dovydas Šidlauskas. Trečias liko absoliučioje svorio kategorijoje Dalius Kutka iš Vilniaus Pankratos klubo. Kašėta, pasikartosiu, Greičicho Fight Team narys, treniruojasi pas Sergejų Greičicho. Dovydas Šidlauskas, Kauno A-Force klubas, treneris Rokas Naruševičius. Žymiai sunkesnis už savo varžovą yra Dovydas Šidlauskas. Jis varžėsi svorio kategorijoje per 90 kg. Nu, savo ruoštų Albertas Kašėta yra iki 92 kg. Arba kitaip tariant, šios sportininkus skiria daugiau kaip 20 kg. Ir nepaisant to, Albertas Kašėta yra dažnas dalyvis kovose dėl absoliutaus nugalėtojo vardo. Jeigu laidai ištrauks, jis turėtų rodyti, ne? Geresnėje pozicijoje Dovydas Šidlauskas. Vat štai kaip išnerė iš jo Albertas Kašėta. Grįžta į ant tatamio vidurio kovotojai. Persikėlus kovo į parterį, vėl viršutinėje pozicijoje yra Dovydas. Ar sugebės atlikti neskausmingą veiksmą, kuris lemtų pergalę. Mes stipriai sunkesnis. Čia kaip ir duant, jau užsigultų, jau eina prie gerklės. Na. Nu, atrodo ir toliau taip, sunkesnė situacija yra Albertas Kašėta, bet net ir tai jam netrukdo įsilaikyti kovoje. Vis tik priminsiu, kad jeigu per pagrindinį laiką nepaaiškės nugalėtojas, pratesime labai svarbu yra ir aktyvumas. Visi sportininkai. Ir dar vyksta varžybos. Šiaip būtų gražu, jei Albertas Kašėta štai taip sunkiai kovodamas sugebėtų galiausiai atlikti veiksmą, kuris lemtų pergalę. Oi, dabar labai sudėtinga Albertui Kašėtai. Ar sugebės atsilaikyti? Skausmingas sprando veiksmas.
stengiasi išsilaikyti Dovydas šiame veiksme. Bet iniciatyva balto pusė. Persikelia į stovėsiną kovotojai. Ar tai yra geriau Albertui Kašėtai? Nesu tikras. Ne, dabar va patys. Na ir... Pratesimas. Taip, lygiosios fiksuojamos per pagrindinį laiką. 2 minutės užbaigti šį finalą ir dabar dar kartelį pasikartosiu, net ir netlikus skausmingo veiksmo, bet demonstruojant didesnį aktyvumą už varžovą, tai gali būti pergalingas dalykas. O Albertas Kašėta bando skausmingų veiksmų užbaigti šią kovą, nepavyksta, vėl Dovydas Šidlauskas geresnėje pozicijoje. Mes jau toje žygiai profesionalai tarptumės. Na ir tas svorių skirtumas, kuris yra tarp varžovų, labai akivaizdžiai pastebimas šioje dvikovoje. Dar kartą pakartosiu, kad daugiau nei 20 kg skiria štai šiuos finalo dalyvius svorio kategorijoje, o kovoje dėl absoliutaus nugalėtojų vardo. Kad ir koks aktyvus yra Dovydas, bet jis iš esmės prie situacijos, kuri galėtų lemti nugalėtoje, kuri priverstų pasiduoti varžovą, jis neprieina. O, girdit, pusę minutės iki pabaigos šios kovos antrojo pratesimo. Teoriškai gali būti antras pratesimas. Finalinėje kovoje dėl absoliutaus nugalėtojo vardo yra buvę tokių dalykų, bet kiek aš pamenu, tai... 5 sekundės. Kiek aš esu matęs, tai tik vieną kartą yra buvę tokia situacija, kad 2 pratesimai fiksuojami. Atsilaiko Albertas Kašėta, bet veikiausiai ne jis bus pripažintas šios dvikovos nugalėtojų. Vėlgi aktyvumas, pranašumas kovoje buvo absoliučiai Dovydo pusėje. Na, sakau, nebent dar sugalvos antrąjį pratesimą skirti teisėjai. Na, ne, nebus jokio antrojo pratesimo. Laukiame teisėjų verdikto. Taip, Dovydas Šidlauskas yra šios dvikovos nugalėtojas ir tai buvo paskutinioji kova. Šiandien paskutinioji kova iš 2019 metų Lietuvos greplingo čempionato. Kitą antradienį Grepling LT pakvies jau į kitą renginį. Ačiū visiems uždėmesi. Iki. Daugiau informacijos Grepling LT.
Čempionato globėjas – Kauno rajono savivaldybės meras Valerijus Makūnas. Čempionato partneris – Garliavos sporto centras. Generalinis rėmėjas – fightershop.lt. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai.